visiškai išloks. Kas tada bus? Kada ateis nauja kultūra ir ras mūsų daiktus. Yra rediniai, yra vadinasi, viena iš meno krypčių yra. Ir ką jie su tais laikais darys? Galbūt ras jie mūsų gyvus, galbūt jie ras mūsų kažkokius kasdienius daiktus vartojimo. Ir ką jie su tais padarys? Tai čia yra tik tai spėjimas, čia yra tik tai, kaip pavadinkim, kažkokia įsivaizdavimas, svajonės, sapnas, kurį aš bandau realizuoti. Toliau, sekantis momentas yra visi paveikslai, visi kūriniai kvepia. Tai yra tokia kritis, smelizmas, tai yra kiekvienas daiktas turi kvepėti. Ir žinoma, po to galėsite pasipaišyti.